Sveiki, čia Galardo. Velopi 500 diena. Ir mes čia jau nuo pat ryto visi įsirenginėjom location'ą. Tomas Vaitkus atsakingas už viską. Čia Tomo Vaitkus dviračiai. Nuomai. Nuomininkas. Dar vienas nuomininkas. Va, automobiliai. Brangus, prabangus. Stafas puikus, nuostabus. Rytis Patrauskas, fotografas. Kirilas, organizacinis komitetas. Ukvedys. Ukvedys, fotografas, marketingo specialistas. Šiaip moterų mylėtojas. O čia Hoku. Čia nauja lokacija. Biški kitaip. Praeitais metais čia buvo tik tai šitas. Nebuvo jokių laiptų, nebuvo terasos ant stogo. Biški geriau šiemet, ne? Brifingas. Dalyviai. Dalyvių šunys. Ai, čia. Klausyk, nebus iš jokio atleto po finišo? Ne, ne, tik atvarėm iš Vilniaus, atminėm. Iš Vilniaus, prie jūros. Na ką, mano šiandieninis rytinis darbas yra pravažiuoti trasą, pasižiūrėti, ar yra visi žymėjimai, ar viskas yra tvarka, ar nėra kažkokių tai surprizų. Ir pirmas segmentas, kur mes papuolam, vienas iš esminių segmentų, tai yra Velopik 500 klasikas. Senas asfaltas, kuris važiuoja ir kurio naudojasi tik tai traktoriai, apdirbti žemę aplinkui esančią. Ir sutiko Melijų Čivilį mūsų kempę. Ir jisai jau šiandieną pravažiavo šitą segmentą pasitreniruodamas ir sakė, kad šiemet iš jo karūnos veikiausiai niekas neatims, kadangi traktoriai padarė savo biškutuką, pagadino dangą, tai jisai toks atsipūtęs vaikšto ramus ir džiaugiasi, kad jau šitas segmentas for life yra jo kišeniai. Nu štai esam trasoje, trasos inspekcija atlieka savo darbą. Tai sužiūrim, ar nieks nepripaišė dar kažkokių vilnių. Čia yra mūsų žymėjimas, žalia rodiklė. Jis parodo, kur sukti. Ten, kur yra asfaltas, ten yra tokios rodiklės. Ten, kur yra žvyras, kur negalima piešti, nėra asfalto. Tai ten yra kuolai su pastatomu tokiam rodikliam ir stop juosta. Tai parodysim. Dar dalyvius pasitinka hashtagai. Ką tik pravažiavom pro trobelę, kur veikiausiai gamina amfetaminą. Bet va, pasižiūrėkit, kur, kokias gražias vietas mins mūsų dalyviai. Čia yra durpynas. Naudojam tokias lenteles, mėlynos geriau matosi, jos kontrastiškesnės su gamta. O čia yra atspindinti šviesą rodiklę. Organizatorių palapinė, organizatorių alus, jau besibaigiantas. Organizatorių mini, organizatorių svencelė. Atėjau pasiimti savo paskutinio maisto šiandieną. Labadiena, labadiena. Pretendentai. Tavo numeris 3. Ejam pro visus, ejam pro visus. Ejam pro visus. Hello. Labą dieną visiems. Yeah. Gražus dviračiai. Gražus žmonės. Čia pala, čia Jurgio. Čia važiuoja vyrai su dideliais kiaušais. Mes jaučiam kaip tu šikėjai, man. Jaučiam kaip šikėjai. Ne, nu, tarsi, matysiu, kad blogai važiuosiu lietai, ta prasme. Bet šiaip, ta prasme, nesiruošiu. Bet nedrįsti sustoti. Pa. Čia yra pats aktualiausias dviratis šitom lenktynėm. Taip. Algirai, ką nupiešiai? Tokį, ateivį. Ugalovniką. Pilnai įveikia distanciją visą. Čia dabar vyksta briefingas. Tai Tomas Vaitkus praveda 117 dalyvių briefingą. Intervą tokį pasidarys, sajau. Nu, tai kad žvaigždė esate GCN'o, tai reikia... Tai va. Super. GCN. Taip. Čia bus mano sėkmės ženklas. Čia tikrai bus tavo sėkmės, žinok. Ta prasme. What? Seniuk. Prakolui pasiruošta.
Ne ten filmuoj. O tai rimtai taip ir važiuosi? Tu neiškrenta? Ne, čia nieks niekada neiškrenta. Per storą pilvą nieks nekrenta. Taip, tam buvo laivas. Cigaretė. Nu, standartiškai čia jau. Vienintelis momentas, kada nuėjau pasiriškę. Žiūrėjau, ten ta mano simpatija stovi prie starto. Ką jį ten daro? Fotografė tipo? Aha. Tai man. Panaš. Beveik. Turi. Trys. Du. Vienas. Startas. Startui ruošiasi numeris 65. Jau praėjo koks susalandys ir mes išleidom tik pusę dalyvių. 117 dalyvių, tai vadinasi beveik pilna valanda, kada mes juos išleisim. Tai va, tiek jau dabar beliko. Važiuok, važiuok, ten nevėr. 5, 4, 3. Ne paskutinis. Paskutinis dalyvis! Молодец. Вау! Будет хороший день, нормальный! Ну все.